dienos klausimas. Taigi mes tęsiam laidą. Šiandien Paryžiuje, Prancūzijoje prasideda parolimpinės žaidynės ir na, jose vasaros žaidynės, jose dalyvaus būrys ir Lietuvos paralimpiečių. Mindaugas Bilius. Mindaugas yra Lietuvos paralimpinio komiteto prezidentas. Sveiki, Mindaugai. Labą dieną. Ir kalbėsim apie jūsų sportą. Jeigu man leisit porą sakinių ir apie jūs, kadangi, na, vis tiek jūs esat šito sporto žvaigždė ir esat šiaulietis, gal nuo to pradėkim, esat disko metimo, rutulio stumimo rungčių, tokios lengvo atletikos neįgaliųjų sporto puoselėtojas, minėjau, prezidentas ir, na, dar vienu sakiniu, ne visi žino jūsų istoriją, jūs prieš turbūt 15 metų Amerikoje, Kalifornijoje patekot didelę avariją, išgyvenot, nepaisant to, kad gydytojai labai mažai šansų davė ir jūs ten buvot praktiškai komui kelias savaites, bet atsistojot ant kojų, esat puikus, veiklus, labai žmogus, energingas ir tas yra be galo man visą laiką jūs stebinti, yra nu, įkvėpimo šaltinis daugeliu žmonių. Kiek žmogus turi potencijos? Žmogus yra kokia galimybė didelė, sakykim, ir iš sunkių situacijų įsikrapštyti ir taip toliau. Tai Mindaugai, grįžtant prie sporto, grįžtant prie to, kas šiandien Paryžiui prasideda, kokios nuotaikos mūsų rinktinės paralimpinės? Na, nuotaikos tai iš tikrųjų smagios, visi laukia varžybų atidarymo, laukia, kada galės sustartuoti, nori pasirodyti ir parodyti, ką gali, nori, kiek kalbam su sportininkais, visi kuo garbingiau atstovauti Lietuvą, nes tikrai didžiuojasi sportininkai, kad gali tokiose varžybose atstovauti Lietuvą. Jų yra 9 šiai dienai ir šiais metais šiuose paralimpinėse tai 9 sportininkai atstovauja Lietuvą. Visi yra individualių sporto šakų atstovai. Kaip žinom, golbolo rinktinė nepateko po N metų, tiksliau, visą laiką dalyvaudo paralimpinėse žaidynėse, bet šį kartą nepateko todėl, kad iš tikrųjų priežastis buvo sumažinta rinktinių skaičių, vietoj 10 rinktinių dabar paralimpinėse galėjo Paryžiuje dalyvauti tik 8 ir golbolo rinktinė tikrai tik nesėkmės toksai faktorius sužaidė, kad nepateko, bet tikrai vyrai ruošiasi. Na, o tie sportininkai, kurie dabar yra Paryžiuje, Tikrai yra ir jaudulio, matau, yra ir dega tos akis atstovauti Lietuvą ir dalyvauti tuose varžybose. Ir aš juos pilnai suprantu, nes teko man tą patirti ir tikrai norisi kuo greičiau parodyti, ką gali, nes tas vis tiek tas laukimas starto, jis yra gan sudėtingas. Tai atima energijos, vis tiek toks stresas, įtampa, nerimas, vat ir tai kainuoja energiją žmonėm, nors natūraliai turbūt stresas yra ir geras, ir blogas, čia gal prie geresnio streso laikykime, prie tokio streso, bet, nu, tokio, žinot, kartais pasididžiuoja ir nugali, tai tas irgi organizmą apima stresas, bet vyrų moterų balansas, Mindaugai, čiagi buvo olimpinės, mes skaičiavom, kiek ten 50-50 gender balance arba lyčių balansas, ar Lietuvos rinktinė irgi bandoma buvo išlaikyti šitą, ar ne? Nu, kaip pasakyti, ar bandoma, tai čia ne nuo mūsų priklausė, nes čia priklauso nuo sportininkų, kiek iš tikrųjų jų yra iškovoja teisę dalyvauti, bet šiaip paralimpinėse žaidynėse, pačiose visose žaidynėse, tai yra 50-50 yra išlaikytas lyčių lygybė, o mūsų rinktiniai berods yra 5 moterys. Ar toj palaukit, tai yra Raimeda Bučinskytė, tai yra Gabrielė Čepavičiūtė, tai yra Oksana Dabrovolskaja, tai yra Aušra Garunkšnytė ir ar 4 moteris, palaukit. Tai vienu žodžiu, jo, iš principo tai beveik 50-50 ir yra. Tai tikrai yra smagu, kad tiek moterų, tiek vyrų yra, sakym, per pusę, tai faina. Tai iš tikrųjų, koks amžius, nes žinom, kad sportinis pajėgumas vis tiek yra aplink kokių 20 kelis metus dažniausiai būna toks pikinis, tai koks mūsų paralimpiečių amžius? Na, sakykime, amžius tikriausiai, taip, Gabrielė Čepavičiūtė, berods 18 metų, sakykime, Raimeda Bučinskytė yra dabar, jai
berods 50. Tai, sakykime, toks ir vat, nuo to iki to ir toks platus koridorius, sakykime, šitoje vietoje. Platus, bet čia reikia nepamiršti vieno dalyko. Taip, kaip pavyzdys Raimeda, tai jinai yra šaulė. Ir šaudimui, žinot, tas amžius, nu, jisai, vat, ir olimpinėse žaidynėse šauliai tikrai vyrai, pavyzdžiui, buvo ten virš 40 ir netoli 50 ir taip toliau. Tai šaudimui vienas dalykas, bet nereikia pamiršti, kad paralimpinis judėjimas šiaip apskritai paėmus tai yra sportininkai vyresnio amžiaus, vidurkis virš 30 yra, apie 35 berods, bet yra priežastis labai paprasta. Įsivaizduokim sportininkas, kuris arba žmogus, kuris yra gimęs su negale, jam tikrai užtrunka ilgesnis laiko tarpas sustiprinti tam tikrus raumenis arba tam tikrą raumenyną nei sveikam sportininkui, ne? Ir kai mes turim čia pavyzdžiui... kitos taisyklės šiek tiek sako, vat labai įdomu, nes sveikas sportininkas jo pikas yra kokių 20 keli metai jo. Jo, bet vis tiek, olimpinėse berods irgi ten apie 27 dabar yra vidurkis, bijau pameluoti, bet paralimpinėse yra virš 30 tikrai, bet, sakau, yra tam tikra priežastis, tai yra, kai jau žmonės yra gimę su negalė, įsivaizduokit jiem, pavyzdžiui, pasiekti tam tikrą lygį, pavyzdžiui, jeigu neturi ten... neturi, sakykime, kairės kojos arba ten kažkokios kairės rankos ar abiejų kojo rankų, tai jam užtrunka tikrai ilgesnis laiko tarpas sustiprinti tam tikrus kitus raumenis. Ne? Ir plus, nepamirškim dar, kas yra labai įdomus dalykas, tai kad sportininkai, kurie yra po traumų, jiem tikrai po traumų, tai dažniausiai kas įvyksta, kad va, tie, tokia statistika yra, kad dažniausiai žmonės būdami nuo 25 iki 35 metų amžiuje patiria įvairias traumas, ten autoavarijos ar dar, nes jau žmonės gali vairuoti, gali taip, ir jiem irgi reabilitacija užtrunka ilgiau ir vėlgi, kai įsijungia į sportą, jie jau būna vyresnio amžiaus. Tai tas amžiaus cenzas tikrai paralimpinės jis yra vyresni, bet yra tam tikrų priežasčių, kurios yra nu, pakankamai logiškos. Ir lygiai taip pat, kaip man, mano amžius buvo 28 ar 28 metai ar 27, kai patekau į avariją ir kol viskas praėjo, aš tai vat 30 metų daliau paralimpinėse žaidynėse. Todėl kad vat, sakym, aš tik 27 metų patekau į autovariją. Tas viskas išsitempė tada. Tai viskas išsitempė, jo. Mindaugas Bilius, priminsiu, Lietuvos paralimpinio komiteto prezidentas, šiandien Paryžiuje startuoja paralimpinės žaidynės, irgi regis kelias savaitės, turbūt dvi savaitės turės. Taip, rugsėjo 8 baigėsi. Ir sporto šakomis, dabar aišku, klausytojai man neatleis, jeigu nepaklausiu, kur čia mūsų tos stipriausios delegacijos vietos, kur tikimasi, labai nemėgstu to, žinot, kur tikitės medalių, tai iš karto tos lūkesčius suformuoja, tada sportininkui tokį spaudimą duodi visuomenės, kažkur antraštės nueina. Tai man tas klausimas nepatinka, bet dalis klausytojų visą laiką domisi. Tai kur čia surprizų laukti, kurioje vietoje, Mindaugai? Tai žiūrėkit, aš labai turiu tokį gerą atsakymą, ką mes jau kaip paralimpinis komitetas, ką mes iš tikrųjų bandom formuoti tokią nuostatą, kad iš tikrųjų mes norime, kad mūsų sportininkai sudalyvautų kuo geriau ir kad jie visi pasiektų savo asmeninius rezultatus. Tai reiškia, kad būtų jų rezultatai patys geriausi būti paralimpinėse žaidynės, asmeniniai rezultatai sporto šakoje. Ir kai sportininkas bus patenkintas, bus laimingas, jis džiaugsis tuo rezultatu, tai yra jau laimėjimas. Nes tie sportininkai, kurie išvažiuoja į paralimpinės žaidynės, jie jau yra įveikę vieną labai rimtą varžovą. Tai yra įveikę savo negalę. Jie jau yra įveikę. Jie yra, man jie yra jau čempionai. Vienas dalykas. Kitas dalykas, iš ko tikimės medalių? Tai tikrai priklausys ir nuo kitų atletų, kurie varžysis, kurie bus jų konkurentai, kaip jie bus pasiruošę, kaip jie tą dieną sustartuos ir taip toliau. Tai iš tikrųjų medalių mes tikimės iš visų, jie dalyvauja ir turi galimybę. Vėlgi, kartais užduoda klausimą, o realiai iš ko?
Realiai irgi sunku pasakyti, bet faktas vienas yra toks, kad yra sportininkų, kurie jau dalyvavo parolimpinėse žaidynėse Tokijo, kaip Edgaras Matakas turėjo bronzos medalį, Osvaldas Bareikis turėjo bronzos medalį, Andrius Kuja buvo dalyvavęs, Donatas Dundzys buvo dalyvavęs, Oksano Dobrovolskaja buvo dalyvavusi disko metime. Tai iš tikrųjų tie va sportininkai turi jau didesnę patirtį varžybinę, nes tikrai labai aš galiu iš savo patirties pasakyti, pirmą kartą, kai dalyvau Londono paralimpinėse žaidynėse, iškojau 6. ir 9. vietą, ir 9. vieta disko metime tikrai nebuvo ta vieta, kurio aš tikėjausi, bet mane pavedė mano psichologinė emocinė būsena, nes buvo pirmą kartą, kai dalyvau šitam Rio de Janeiro paralimpinėse, iškojau 1. ir 2. vietą aukso ir sidabro medalį. Tai jau aš turėjau patirtį. Tai galim sakyti, kad taip, tie sportininkai, kurie turi daugiau patirties, tikimybė, kad jie gali iškovoti vienokį ar kitokį medalį. Tie, kurie neturi, lygiai taip pat gali, bet aišku, jau jiem yra sunkiau. Bet aš labai džiaugiuosi, apskritai kaip Lietuvos ir apskritai pasaulio sportas yra pažengęs į priekį. Mūsų sportininkai, kiek aš kalbėjau su savo paralimpinės rinktinės nariais, visi tikrai domisi savo psichologinė, emocinė būsinė, tikrai kreipiasi ir kaip sakyti, kalbasi su sporto psichologais, treneriai yra pakankamai, visi treneriai yra, kurie išvažiavė į paralimpinės, tikrai dirba tais klausimais ir supranta, kad medalį laimėti neužtenka vien būti fiziškai stipriam, reikia būti ir psichologiškai pasiruošusiam. Tai tikrai ir jie dirba to klausimu. Aš labai džiaugiuosi savo komandą, nes ir pradėkime ir nuo Gabrielės Čepavičiūtės, kuri sako, taip, aš einu pas sporto psichologą, taip mes, bet tai čia yra super. Ir aš tikiuosi, kad tai pasiteisins ir tai bus atneš vienokių ar kitokių vietų paralimpinėse žaidynėse. Labai daug įdomių minčių, Mindaugai, pasakėt. Viena, kad šitie žmonės jau yra nugalėję savo negalę, jau jie yra čempionai, jau jie yra žvaigždės, nes na, iš tokių situacijų kartais pakylama, kur sunku sveikų protų ir mokslų remintis patikėt, kaip taip galima, bet ką duoda tas žmogaus tikėjimas, įkvėpimas, bet palėtė tą ir vat, sporto psichologijos kampą, kuris dabar labai, žinokit, su treneriais kalbuosi, ar futbolo Edgarą Jankauską kalbinu rinktinę, ar tą patį, ką aš čia Virgilijų Alekną, vat, disko metiką čempioną kalbinu. Visi labai akcentuoja tą sporte psichologinio pasirengimo momentą, nes kartais tavo pajėgumas yra labai didelis, bet tuo metu pakeltą pajėgumą tiek labai svarbu, kad tu, na, su galva, kaip lietuviai sako, susitvarkytumei. Nes kaip tas Titanikasgi problema, kad ne ta, kad jisai pamatė ledkalnį ir ten suko. Problema, kad jisai pradėjo sukti nelaiku laivą. Vat jeigu anksčiau pamatęs, būtų visai kitaip susikloščiusi situacija. Tai lygiai turbūt vat, labai svarbu, kaip laiku pasiekti savo tokį psichologinį, fizinį piką ir išauti būtent tą taikinį, kurį nori pataikyti. Čia ta žiauriai svarbu, bet kas padeda, gal kažkokių patarimų, kas padeda žmonėm tą, vat, žinot, vieni sportininkai, man sako, ten treneriai, mobiliakų nenaudojam, socialinių tinklų, kad žmogus atsiribotų nuo tų visų informacinių negatyvių kartais rautų, kurios kad gerai įsimegotų, kad vat, jums asmeniškai, Mindaugai, kas padeda pagauti tą savo, reiškia, piką tuo metu, kai tau jo labiausiai reikia? Na, man asmeniškai, kai 16 metais iškovojau aukso medalį, tai iš tikrųjų mes tos 4 metus nuo Londono paralimpinių iki Rio de Janeiro paralimpinių, tikrai tos 4 metus bandėm įvairius būdus, knygas skaityti vakarais, nenaudoti telefono, išeiti pasivaikščioti, eiti anksčiau mėgoti, eiti vėliau mėgoti ir pats sunkiausias yra visiems sportininkam, net nebejoju, tai yra naktis prieš startą. Nesvarbu, ar tai startas iš ryto, ar vakare, bet ta naktis, net va, girdėjau, kaip ir Mykolas Alekna kalbėjo, kad ten kelias valandas tik miegojo prieš startą. Tai va, čia yra ir sugebėjimas, čia yra didžioji dalis arba didžioji paslaptis sporto arba čempionų. Kaip jie sugeba
arba kaip žmogus sugeba save nusiraminti. Ir vėlgi, ir mes tai grįžtam į tos pačius sporto psichologus, į mokytojus kažkokius, dvasinius mokytojus, ar vieni kitai. Čia priklauso, kas pasirinkta. Kiekvienas atranda savo, sakykim, bet reikia tą atrasti, kad tu galėtum, nu, kaip sako telime, išsimiegoti gerai, nesijaudinti, nes tas jaudulys energija tavo su jas. Jo, nes iš tikrųjų, suprant, kiekvienas žmogus mes esam skirtingi. Tai tikrai kiekvienam yra ir skirtingi metodai. Aš tikrai, vat, kiek dabar kalbėjau ten su Gabrielė, su Raimeda, su Edgaru, tai visi labai skirtingai, visi labai, labai skirtingai sugeba nusiraminti save. Nes tai yra, tai priklauso ir nuo žmogaus temperamento ir taip toliau. Kai sportininkas suranda šitą, tai jis tada tikrai gali kovoti dėl aukščiausių vietų, nes iš tikrųjų labai svarbu. Aš net kažkada manęs klausė kažkas, kiek tu manai, Mindaugai, vat, pavyzdžiui, psichologinis pasiruošimas, kiek procentų prisideda prie medalio. Tai iš tikrųjų tai gali būti ir 100%. Faktas, kad tu fiziškai turi būti stiprus, viskas aišku. Nu, žiūrint kokia rungtis, aišku, žiūrint kokia sporto šaka, bet iš principo vis tiek žmonės, kurie dalyvauja olimpinėse ar paralimpinėse, jie yra fiziškai, sakykim, pasirengę tam tikrai sporto šakai. Bet psichologinis, aš manau, mano gilių įsitikinimų, tai yra 20-30%. Nu, aš taip galvoju, nes trečdalis realiai tavo sėkmės yra psichologijai. Vat, kaip sakėt, gerai išsimiegok, atsiribok nuo kažkokių neigiamų srautų socialiniuose tinkluose ar dar kažkur ir žodžiu, kažkaip vat pagauk tą savo, na, atsipalaidavimo tam tikrą ir neurologinę konsolidaciją, kažkurgi dėl tokia sąvoka yra netgi konsoliduoti. Čia suprantat, labai iš tikrųjų, vat irgi vėl žmonės kaip su tais stadionais, pavyzdžiui, kaip pat girdėjau ir Mykolas Alekna ir kažkas dar man prieš tai su kažkom bendravau, sako, išeini į stadioną, pamatai žmonės ir tu esi tokioj euforijoje. Man, nu, taip, nu labai viskas veikia labai pozityviai, ne? Man asmeniškai, išėjus į stadioną, ką aš pajutau Londone, ir kaip Londone buvo taip pat apie 800 tūkstančių žmonių, pilnas stadionas. Pilni stadionai, va, tarp kitko Paryžiuje buvo viskas užpildyta 100%. Taip, mane asmeniškai, kaip tai paveikė, mane vat, ir pastūmė tą psichologinę būseną. Nu, ta ne, tiksliau, psichologinė būsena buvo truputėlį jinai mažesnė. Šiek tiek išsigasti tos viešosios opinijos viešumos tokios ir, na, natūralu, mes tą saugumą taip savo kiekvienas turim. Mindaugai, pabaigai, aš vis tiek dar pabaigčiau gal tą mintim, vat, kad tie žmonės jau yra čempionai. Ką duoda neįgaliajam sportas, ką jisai reiškia, kas padeda vis dėlto tose situacijose išlipti ir kiek tai padaro gyvenimą prasmingesnį ir šviesesnį? Žinokit, čia yra irgi neįsimama tema, nes tai yra kosmosas, tai yra, ką duoda paralimpinis judėjimas arba negalę turinčią žmogui sportas. Tai iš principo tai yra gyvenimas. Tai pakeičia tavo gyvenimą, aš nežinau, pradėkim nuo to, kad aš galiu savo pavyzdžių pasakyti, reabilitacija, darai reabilitaciją po traumos, ten pajudini pirštą milimetrų daugiau po pusės metų ir sako, o kaip, nu, va čia faina ir gerai, bet tu atidirbi pusę metų ir tu iš tikrųjų psichologiškai pavargsti ir nebėra noro, nebėra nieko. Kai įsijungi į neįgaliųjų sportą, įsilieji į komandą, įsilieji į varžybas, tada kas atsiranda? Atsiranda labai įdomus konkurencija. Tu nori prieš kažką tai laimėti. Tu nori laimėti atstovauti Lietuvą. Tu nori laimėti ten prieš, nesvarbu, vienokį ar iš vienos ar kitos šalies sportininką, bet tu nori būti pirmas. Ir tada tu privalai įdėti darbą, tu privalai stiprėti fiziškai. Bet tada atsiranda ta net nežinau, euforija, kad tu gali prieš kažką laimėti. Ir tu dirbi fiziškai, tu dirbi ir būtent reabilitacijos visais pratimais arba reabilitologų parodytais, tu stiprini savo tą raumenyną, kuris yra silpnesnis po traumos. Ir tada tu nuvažiuoji, tu laimi, tu nori dar geriau sudalyvauti. Tai ir kas nutinka toliau? Tu sutinki žmonės, tu sutinki, tu pamatai įvairių valstybių, nes tu turi galimybę keliauti į varžybas. Tavo akiratis prasiplečia, tada tu grįžti į Lietuvą, tu kažką darai, kažkas tampa paralimpinio komiteto prezidentu, kažkas tampa vienos ar kitokios įmonės vadovų turintis negalę, kažkas sukuria savo verslą ir tai yra ne tik tam žmogui gerai, tai yra visai Lietuvai gerai. Tai yra mokami mokesčiai, tai yra pridėtinė vertė, tai yra, tai, nu, tai,
Todėl tikriausiai neįgaliųjų sportas arba paralimpinis judėjimas išpopuliarėjo labai sparčiai ir populiarėjo toliau. Nes tikrai, pavyzdžiui, televizijos žiūrovų žiūrimumu nedaug nusileidžia keliais milijardais nuo olimpinių žaidynių. Ir ką tai pasako? Tai pasako, kad iš tikrųjų žmonės, tie, kurie ir neturi negalios, kurie yra sveiki, jie nori žiūrėti ir nori pamatyti, nu, kaip iš tikrųjų, kokios yra galimybės, kaip, kas yra to, žinot, kai mes visi bandom siekti būti tobulais. Ir kai vat, žmonės su negale, jie gali parodyti, kad ne apie tobulumą šnekam, o apie tai, kaip reikia džiaugtis būtent tuo siekiu, kada tu sieki būti tobulu, tai tas procesas, siekiamybės procesas, tu jo turi džiaugtis ir, kaip sakyt, enjoyant šitą dalyką. Tai vat būtent tą procesą, kai tu dirbi link būti tobulais. Tobulais mes niekada nebūsim, teisingai? Tobulumas yra tik siekiamybė, bet tas žingsnis arba tas siekiamybės procesas, va čia yra parolimpinio judėjimo ir vat, paralimpinis judėjimas ir būtent kalba apie tai, kad vat, žmonės džiaugiasi tuo procesu, jie bando būti tobulais. Ir va tas procesas, jis yra, nu, jis yra neįkainomas, jis yra, čia yra grožis. Kiekvienam žmogui, ar jis neįgalus, ar sakykim, šiuo atveju sveikas žmogus, jam visą laiką kiekvienas, žinot, pasiekimas, kiekvienas laiptelis į viršų, nu, suteikia tokį, aš galiu, aš pasiekiau. Ir tikrai mums kiekvienam tai yra didelis džiaugsmas, ta pasiekimo laimė, tai džiaugsime su jumis, bet, Mindaugai, kiek, na, aš nežinau, ar yra tokia statistika, kiek Lietuvoj neįgaliųjų apskritai sportuoja, gal ne iki tokio lygio, apie kurį mes kalbam, bet nu, yra kiek įmanoma tokie aktyvesnio socialinio fizinio gyvenimo dalim. Ar tai nėra problema, kad dalis žmonių tiesiog, nu, žinot, užsidaro ir savo skausmuose, psichiniuose ir fiziniuose lieka? Yra didelė ta problema. Dabar galiu pasakyti galimai žodį, kadangi duomenų yra įvairių. Hmm. Bet aš noriu pasakyti, kad problema yra ne tik neįgaliųjų tarpe, bet ir sveikųjų. Mūsų visuomenė apskritai fiziškai mažai yra aktyvi. Mes galim kalbėti apie 27-25% visuomenės yra fiziškai aktyvi. Kas yra fiziškai aktyvi visuomenė, tai yra 4,5 valandos per savaitę. Tai man atrodo gaunasi 30 minučių per dieną, kad jeigu žmogus fiziškai aktyvus, juda, vaikšto, nebūtinai bėgioti, bet apskritai ėjimas ar kažkas, tai Lietuvoje yra tik apie 27%. Tuo tarpu Norvegijoje, Švedijoje 85-80% visuomenės yra fiziškai aktyvus. Lygiai tas pats yra ir neįgaliųjų tarpe. Mūsų yra, Lietuvoje yra apie grupėje apie 300 tūkstančių negalę turinčių žmonių. Aš manau, sportuojančių tikriausiai mes galėtumėm skaičiuoti apie 3-4 tūkstančius. Tai vėl procentaliai tai labai mažas procentas. Labai, na, čia fiziškai aktyvus, aš jau nekalbu apie aukštų meistriškumą, dar mažiau yra. Tai bendra mūsų visuomeninė problema, jūs sakot, bendrai, sakykim, imkim visuomenę, mes esam kėdė mūsų geriausias draugas ir sėdėjimas, kaip sako, dabar naujasis rūkimas. Jo, žinot, aš gal nenorėčiau tai pasakyti, bet jo, nenorėčiau, čia yra faktas, vienas dalykas. Ir aš giliai, mano giliu įsitikinimu, kiek aš jau dabar esu ir sporte, ir kiek tenka bendrauti su politikais, valdžios arba su politikais, kurie formuoja sporto politiką ir taip toliau, tai mano supratimu trūksta informacijos visai visuomeniai apie fizinio aktyvumo naudą. Mes pasiskaitom, bet kaip ją pasiekti, kur galim tai daryti, kas gali padėti. Ir truputėlį informacijos nėra daug, arba nėra jinai skleidžiama taip, iš tikrųjų, kokia tai yra nauda. Nes nėra čia, sporto propagandos tokia teigiama prasme ir naudos, ir tyrimų parodymų, kad tai yra labai labai reikalinga kiekvienam žmogui. Mindaugai, kalbinčiau jūs parą, nes gerai labai šnekat, bet jau laidos laikas išseko. Noriu palinkėti jums ir visiems mūsų paralimpiečiams sėkmės, nuo turbūt visų mūsų bendruomenės, visų mūsų klausytojų. Ačiū, kad buvo su Žinių radiju. Mindaugas Bilius. Mindaugas yra parolimpinio komiteto prezidentas, o šiam Paryžiui startuoja vasaros parolimpinės žaidynės. Ačiū, sėkmės ir iki kitų susitikimų. Ačiū. Dienos klausimas.